kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustinės skalbinius, tada neduok dėlės matuotis ant pačių savęs, paskui dar ir garsiai reikus komentarus, kad oje, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išdėžti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individualiai gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Nu va, atvykom su stebėtoju Mariam iš Utenos. Einam žvalgytis, kur tas aušros 30. Panašu, kad radom aušros 30. Aušros 30. Nu ką. Čia net paslaugos tarnyba. Bandysim čia dabar patekt. Valdui Lauknešėliu perduot. Nu, čia pasiaiškint situaciją. Kaip seksis, žiūrėkit vėliau. Nu, tikėkime, kad seksis.